Rytsis. Labas rytas. Vėl mes. Vėl su savo strojke. Tėtis va krapštas iš mašinas. Kūmės šiandien. Nežinau, turbūt prisuksim čia tą lentą. Parapetą, kaip ant vadinas, nežinau. Viršui ten susuksim gal. Susmeigiam. Tam viršui turbūt nebelyginsim. Čia tarp tų kaziliukų penketukai iš apačios kalsis ir išsilygins tie kažkiek dar kaziliukai. Dabar uždengsim tą medieną čia, nes praneš lietaus. Susikelsim tos penketukus į viršų. Nes reiks mums dabar, nu ten, ne dabar. Da pritrūks jau čia medienas, nes taip neplanuotai va susikišo į tos tarpus, reikėjo išsilyginti. Susisukė tie visi kaziliukai. Tai va kažkaip taip panašiai gaunas. Turbūt pritrūks kokių 8 lentelių. Gal net tiek, nežinau. Matysim. Nu į ką, važiuojam. Sugriausim, bet tą stogelį paskui pasistatys, nebepreisim. Nešiosim vatį čia į vidų, nes manau, tik iki ketvirtadienį mes čia nespėsim padaryti tą stogą, reikės klevelį laikinai iš ten. Pakelsim tas kazinius visus iš karto.
Prisipjausim viršų, prisuksim ant pilko. Tai $50 metų mediena prastovėjus. Būtų visai visą. Gerai, čia vietam dėl papūdai. Suku pagams artim. Ta nauja mediena minkštesnė negu ta sena. Va tep bus. Va. Nupjauda galus ten reikės paskui. Pridėsim sekantį. Kažko per trumpą nupjojau. Pasikėlėm tos 5-tukus, bandysim sukti ir gerti. Sukam tos 5-tukus, įdedam mierkas, gatavu išpjaut, gražiai. Paskui tarp tų 5-tukų iš apačios jau dėsiu čia vatą. Dabar sudėsim iš viršaus. Bus tokia atrama jau.
kai nekristų, bus žymiai greičiau ir lengviau paskui. O, tep gaunas gražiai. Viršų nieko nereikia. Ne, vien pusė, gatavo. Dabar antrą darysim. Nuostabiai gaunasi. Dabar galės ir vaikščioti ir viską ten užlipus. Sveiki visi. Parsilakė nauda medienas. Apie kubą čia da. Iškiluotam čia tiem. Dar 8 kazilus nusipirkau, gegnes. Dar 340 eurų sumokėjau už tokio krovelę. Ta nedžiovinta viršutinė. Gegnes džiovintas. Galvoju, kad pritrūks, tai paėmiau da. Tai va, išsikrausim dabar. Nelėj, tik grįžo, pradėjo lyti. Susimesim dabar čia. Pradėjo pilti. Tap iš viedra. Loks kelai. Nu į viskas. Kaip deda. Kaip specialiai. Nu tai iki rytojaus, bandysim rytoj, jeigu nelys kažką daryti. Visiem iki. Buvau šiandien Šiaulius. Nusipirkau lietvamzdžius. Va. Latakai. Tik neturėjau vamzdžių pačių dar. Skardus nusipirkau. Du rulonus. 25 kvadratus. Vešiu šiandien pas skardininką. Reikia išlankstyti man jau ten skardelių tokių. Nu į stogą užsisakiau, tai viskas bendrai išėjo 2400 su varžtais, 2500 varžtų. Visi lietvamzdžiai, tas skardė ir stogs. 155 kvadratai. 2000 tigrinis toks stogs, tais mažais segmentais tokiais. Tai va taip. Neužilgą gal montuosim, sakė, lyg tai kitą savaitę gal parveš.
rytis. Šiandien Aurelis nekoks, pripylė vėl. Atvarėm mes, statysim tos gegnis kazilus vėl. Kažkaip susistatyti mums per porą dienų. Paskui praneš lietų vieną dieną, paskui 2 dienas taigi sausesnė. Gal bandysim kimšti vatą ir tempt plevelę. Tai va, lekam. Jau dar tą paskutinį dieną užsitempiam plevelę, nes čia pranešinėtų lietų. Tai užtempiam plevelkę, nesulytų mums tie kazilai, nes čia tarpa nukišis vatą, paskui bus drėgni, tai pelys paskui. Tai va, sudėjom šakalius tos va irgi. Tai va, taip, pasidarbavom paskutinį dieną. Nu, pradėsim. Nieko laukti, kol lyt pradės. Gal reikia prisimesti tą lentą, pasižiūrėti. Šniūrus dar reikia įsitampyti, nutraukim vis. Išsimatuoti dar reikia. Ne viskas taip greit. Bandau dėti kazilą. Reikia pasimatuoti, palauk, kiek ten buvo. Ai, kaip man čia nepatinka. Bandau dėti ant tos kraštutinius. Tie murlio tai prie galo išlinkę vis. Gerai, biškį reiks pritrinti. Kaip viršų pažįsim. Viršai panašiai. Milimetrą kokį. Na čia įrandatas milimetras. Reikia apačią pritrinti biškį. Va. Čia jau kažkas lizdą buvo pradėjęs sukti, plokštę padėjau. Kelias dienas pastovėjo. Jau paukštelis lizdą pradėjo sukti. Tėtis išmiegoja. Buvo nuėjęs pamiegoti. Netur ką veikčiau.
Nariai. Čia milimetriuksai. Reiks biškį prikelt. Čia reikia kokius 3 dar nušlifuoti. Kas dar trūks? Ne, gal gerai. Gerai bus. Atsiriam. Na va, dar viens vietoj. Jau 3 sudėjau. 6 iš vis pagalius. O, nuosta. Biškai. Gražu. Lygu, gražu. Žemyn prašus. Jo, ir čia biškį žemyn prašus. Tas murliots čia išlinkęs. Niekadas nepriginsite, apkapnuoja. Einam, atsipjausim dar vieną. Dėsim iš kitos pusės. Va, tep kažką paėm priekį. Po biškutį. Jo, kreiv, šleivti. O, kokie graži. Na, reikės kažkoks laikinas tas prisisukti. Prasilygint biškį. Pabaigiau kazilus statyti. Dabar reikia tarpus sudėti. Išsilygint reikia viską. O, tep kažką pašiai. Tam kanelytų kokias 3-4 dienas galėtų nuimti tą plevelį dabar. Pasidarytumėm tą stogą iki gal čia per tą laiką.
Bet ne faktas, kad čia taip nebus. Kad čia taip bus, kad nelys. Nes poryt praneš lietų jau. Na, bandysim toliau daryti. Atsinešiau vatos, noriu pabandyti dėti porą sluoksnių, pažiūrėti, kiek kils į viršų tą vatą, ne. Jeigu nekils, tai gerai. Tada ten tarptų išpjausim tokias griovelius, ką ventiliacija gausis biškį po plevelį į vatą. A jeigu kils į viršų, tada reikės jau čia makaronus dar prikalti. 2,5, tada dėti tik tais plevelį tą audinį. Nusipirkau peilį tokį pjaustyti. Nes biškį čia su praliotu išėję man reikės vatą visą pjaustyti. Tasai projektuotis buvo paskaičiavęs 56 tą vatą. Aš nežinojau, aš jau buvau senai nusipirkęs 60 tą vatą buvo. Da plus dasidėjo tie pagalis tas, gavau biškį išnešti, sumažinti tarpus, nes čia bus lubas, sakykime. Ir gausis man, skersiniai dar dėsis 5 po 2. Tai kad būtų vienodais tarpais, tai aš gavau padaryti taip, nieko negalėjau pakeisti. Reikės dar šniūrus tampyti. Niek nebus. Su tais 5 krista vatą į vidų. Šiaip atrodo lygiai susigul panašiai. Nežinau, kaip 10 sugul. Reikia dabar dėti gal skersinius tos vis tiek. Laiką turim da. Arba tą galą daryti. Atsipjauti ir sukti. Gal galą geriau darykim. Čia prisukau tos, pralyginau tos kazilus vis. Dabar reikia nupjauti šitos galus. Taip, ką užsiimsim tuo reikalu dabar. O galvą nebedirbam. Atsižymėsime, nupjausim. O tefą nupjauščiau viską. Dėsim siauresnį biškį tą priekį čia padarysim. Na tai ką, visiems iki sekančių susitikimų.